Vaidas Saldžiūnas, labas Vaidai. Sveikas Algi. Karo kambarys. Karo kambarys. Buvau pamiršęs pavadinimą laidos. Pats sugalvojai. Nu taip, bet žinai, čia toks generinis. Taip pat, žinai, generiniai tampa ir pavadinimais, nieko tokio. Kodėl? Gerai, važiuojam. Karo kambarys. Nu, kalbant apie karą, tai, aišku, Ukraina, tai galima sakyti, tai banaliai, klišiškai rytų fronte nieko naujo, per daug, bent jau. Avdijivkoje tęsiasi tai, kas prieš kelias savaitės prasidėjo su ta rusiška misarūpka, kur rusai toliau, bet vangos meta savo dalinius, vieną po kito, juos daužo, no, bent jau, aišku, mes tai sprendžiam iš to, ką mes matome ekranuose. Na, Twitter'e visur kitur, telegramuose taip toliau, kaip skundžiasi rusų vojeno korpai, kaip patys kariai dejuoja, kaip taškomi tankai, pėstininkų kovos mašinos, seni, nauji, dešimtimis ir iš tikrųjų tie nuostoliai yra, jeigu kartais būdavo anksčiau tų tokių ukrainiečių pranešimų, kad va, žiūrėkit, čia statistika pasipildė ten tūkstantis rusų nukautų ir ten dešimtis šimtai sunaikintos technikos vieneto, tai čia jau realiai galima skaičiuoti va, tokiais atvejais, kad iš tikrųjų yra, net ne iš skirtingų rakursų, bet ten geolokėtinta viskas yra taip, kad iš tikrųjų jie patiria didelius nuostolius, bet va, tas keistas arba nekeistas dalykas yra tai, kad visa ta mėsa, visa ta technika, jinai toliau metama, bet vangos. Tai viena iš teorijų yra, kad jie turi, jie sukupia viso to, jie gali sau tai leisti, turėdami banalų tikslą. Tai, nu, ta tradicinė rusiška mėsa pramušti gynybą. Kad gynybai tiesiog neužteks priemonių stabdyti, neužteks pėstininkų, nebesugebės ukrainiečiai rotuoti savo pajėgų, neužteks artilerijos sviedinių, ar tai būtų klasterinė amunicija, ar tai būtų standartiniai 155 mm šaudmenis, ką jie daug išnaudoja, aišku, per šią vasarą savo kontrpuolimo operacijose. Ir galiausiai jie tą persvarą vis dėlto pasieks. Vėlgi teorija, kodėl taip daroma, nes nu, šiaip jau Avdijivka savaime, pasižiūrėjus ar tai žemėlapį, ar tai filmuotus vaizdus iš Avdijivkos, jinai jokios prasmės, jokios reikšmės praktiškai nebeturi, tai yra lopinėlis žemės Ukrainos paviršyje. Ir jeigu katilą padaro, ukrainiečiai tikėtina atsitraukia, turint omeny, kad jie tenai turi gynybos linijas tvirtas, kaip ir rusai turi pietuose tvirtas linijas, taip ukrainiečiai tenai turi tvirtas tas linijas, dar nuo 14 metų tvirtintas ir Avdijivka iki šiol nesugebėjo paimti nuo pat šito atviro karo pradžios. Tai tas miestas pavirtas irgi grivėsiais iš esmės, tai jeigu jį užims, tai jis net nebus tokios vertės kaip Bachmutas, nepaisant to, kad ukrainiečiai, kaip matėm, nuo pat pavasario, kai prarado Bachmutą, jie vis tiek jį laiko įsikibę, bandė kažkiek atsikovoti ir pavyko kažkiek atsikovoti teritorijo sparnuose, tai dabar irgi rusai bando katilą padaryti iš sparnų, jiems tas nepavyksta, patiria nuostolių, bet ar tai yra tiesiog spaudimas, karinis spaudimas, nes reikia kariniai vadovybei parodyti, ar tam pačiam Putinui, ar tiesiog kitiem konkurentam, kad va, žiūrėkit, mes kažką tai vis dėlto galim, mes galim tą operaciją, nepasit to, kad dabar akivaizdu, kad nu, jie tą patį daro bukai, kaip ir darė anksčiau, prie vulė daro taip toliau. Ar tai yra kažkoks tai vėlgi bandymas atkreipti ukrainiečių dėmesį, nukreipiant resursus, ne tik tai žaikvojant, bet ir nukreipiant, kad vis dėlto čia kažkokį tai proveržį gali padaryti žiemos metu, ne dabar, tai reiškia, dabar yra tas puolimas mėsinėjant, talžant ukrainiečius tam, kad paskui padarius pertrauką, dar kartą būtų duotas toj pačioje vietoje smūgis, galiausiai pralaužti, prisiveržti ten gynybos linijas, nu kas vėlgi. Nežinau, kiek tai yra realu, nežinau, kas tai gali matyti ir to tikėtis, bet visą tai atrodo beprasmiška, tik tai šitame kontekste reikia prisiminti kelis dalykus, mano manimu. Pirmiausia, tai yra, prisiminam vasaros pradžią Prigožino maišto. Ką mes tada kalbėjom, kad, žiūrėkit, jeigu vienas maištas įvyksta, net jeigu jis nepasiseka, tai A, Prigožinui arba galas, arba nu, kažkas tai turi būti su juo, tai tarkim galas, bent jau parodomasis galas įvyksta, Prigožino, bet kitas dalykas, kad tokių Prigožino maištų gali pasikartoti. Rusų generolai, jeigu jie pamato, kad valdžia yra, ar tai yra politinė, ar ne valdžia silpna, ar Šoigu Gerasimovas yra silpni, ar pats Putinas yra silpnas, vadinasi, juos galima bandyti nuversti dar kartą, kaip pasitaikys progą. Ir kas įvyko? Jo nieko neįvyko. Jokio naujo perversmo nebuvo.
net bandymo, bent jau to, ko mes, nu, tos men, nematėm nieko kažkokio tai panašaus. Valymai tam tikrai įvyko viduje, susidorota su tais kuo reikėjo susidoroti. Šaigų ir Gerasimas vėl yra viešumoje, nepaisant to, kiek jie buvo kartu ir apskritai socialiniai žiniasklaidai ir šiaip žiniasklaidai buvo jie nušalinti, neva jau viskas, jau, bet iki šiol jie tenais savo galią demonstruoja, pakazukas daro, važinėja lanko frontą, ir netgi tas pats Gerasimovas, beje, kartu su Putinu prieš savaitę susitiko tame pačiame, toje pačioje vadavietėje, Rostove prie Dono, kur Prigožinas buvo paėmęs rusų generolus į nelaisvę. Tas pats kiemas pastato, labai lengva atpažinti. Ten, kur sėdėjo ir jis juos auklėjo, dabar vat, Gerasimova pasitempusi sutinka Putinas, nu, čia tokia pakazucha, vėlgi rodant, kad aš čia vadas vis tiek, tu esi mano pavaldinys. Ir mes čia toliau planuojam specialinę karinę operaciją be pabaigos, nu, tik tai iki pergalės galutinės. Ir to perversmo nėra, ar jisai, nu, nieks negali išgarantuoti, kad jo niekada taip ir nebus, kažkada tai jis gali iš tikrųjų būti, tiesiog vieną rytą mes atsibusim ir nebūtinai ten gulbė ežerą, bet kažkokią modernę versiją perversmo gal ir pamatysim. Sužinosim dažniausiai, kaip tokiai ir nutinka, kai viešumoje nu, to nesitikė ir tai staiga bum. Aš jau pasakysiu, dėl ko Vaidas sako Gulbių ežerą, kai vyko 91 pučias rugpjūčio mėnesį, taip. Tai Sovietų Sąjungos televizija centrinė rodė, ką tik nori, tik tai, na tai, ką reikėjo rodyti, tai yra žinias apie perversmą ir taip toliau, rodė Gulbių ežerą ir Muppet Show rodė labai daug. Gulbių ežeras, beje, kas dar nežino, yra baletas. Anyway, kol kas baleto jokių nerodo, bet lygiai taip pat ir kiek kartų yra pranešta apie jau Putinas arti mirties, jau ten rankos įsikibusios į stalą, drevę, pažiūrėkite, kiek yra ženklų, patyrė insulto, griuvo, kaip Stalinas guli savo mižaluose, niekas jo nebepakels ir, žodžiu, jis tenai nusibaigs. Nu, neįvyksta, tai nepaisino, kiek jis tenai šitų dublerio antrininkų beturėtų. Nu, vis dėlto panašu, kad jis yra gyvas, sveikas ar nesveikas, vienokia kitokia forma, jisai tiesiog yra funkcionuojantis. Ir visas šitas režimas nevelnio nekrenta. Mes einam, kaip ir mes kalbėjom, iš esmės į dar vienus karo metus, ar bent jau mėnesius, tai tikrai. Tam pasiruošimo, aišku, dabar yra daug daroma, daug užkulisiuose daroma. Nepamirškim, kad ukrainiečiai sulaukia vis daugiau oro gynybos priemonių. Jie turi vis dar matyti atsargų atakamsų, jie dar sukaups ir naudosios atakamsus matyti. Kai tik tai pasitaikys proga, dabar rusai kalba apie tai, kad privertė, nu, kas yra natūralu, privertė atakams panaudojimas juos arba išskaidyti savo sraigtasparnius arba atitraukti kitus aerodromus, tai tikėtina, kad gali būti ir visokių triukų, bandant statyti arba muliažus, arba medžioti tuos pačius haimarsus, ko rusams iki šiol nepavyko. Bet kas va, dar krito į akis, tai kad viso šito puolimo kontekste, kiek yra resursų švaistoma tokiom va, pakazukom iš esmės. Vienas vaizdo įrašas, konkrečiai rusai prie Avdijivkos ateina visiškai bevertį kalvotojai teritorijoje, iškelia Rusijos vėliavą ir iškelia Raudonosios armijos dalinio kažkokią tai vėliavą. Kam, kokiu tikslu, nėra tenais rusų, tiesiog paėmė, iškėlė, įstatė vėliavą ir viskas, ir pasišalino. Svitanas šiandien jokavo šiandieninė apžvalgoje, sakė, jums būtinai reikia ateiti ir kažkur įkišti savo vėliavą. Ir jis netgi apgailestavo, kad ukrainiečiai pasiuntė bepilotį tą vėliavą numušę. Tai vat būtent. Geriau, dabar, taklau, sako, ką nors kito užmušę būtų buvo. Tai vat čia ir yra esmė. Ukrainiečiai turi tiek daug tų dronų, FPV dronų, kad jie siunčia sunaikinti vėliavą. Nu, simbolinis karas, aš suprantu, yra svarbu. Ir tai nu, vienas dronas dėl to čia nu, nėra toks įvertingas, kaip pat šitas vaizdo įrašas, kur tiesiog sunaikina parodo. Bet vis dėlto tai rodo tam tikrą nu, gylį, kuo jie dabar užsiminėja. Smei, realus karas, tai aišku, kad vyksta įvairiuose frontuose. Šitame lygiai taip pat ir kaunas, ir tenai žūsta, ir tenai nuostolis patarė abi dvi pusės didelius. Bet kai tu pradedi užsiminėti tokiais dalykais simboliniais, nu, tai tikėtina, kad tai yra jau daugiau vat, būtent tos motyvacijos paieškos, kai tu krenti į tą duobę, rausiesi apkasus gilyn, ruošiesi ilgesniam poziciniam karui arba poziciniam kažkam tai karo etapui, iki kitos galimybės, kai tu galėsi panaudoti manevrą, jeigu tu iš viso galėsi panaudoti. Nes ką rusai rodė, jie nesugeba jokio manevro panaudoti.
Tai nu, su tuo manevru rusams neįsivaizduoju, kaip reikės dabar atsigauti ir įtikinti, aš prie to prieisiu trečioj šitoj daly šito savo ranto, bet taip, kaip mes įsivaizdavome iki, na, bent jau 22 metų vasario, ką rusai sugebėtų, tai jie sugebėtų didžiulės tankų ordas mesti, jos labai greitai žaibiškai puolo, kas iš dalies beje pasitvirtino, mes dažnai pamirštame tokį dalyką kaip Chersono operacija. Tai rusai labai greitai iš Krymo atvažiavo ir užėmė šiaip jau Chersoną, forsavo tą Antonivkos tiltą, kuris dabar yra sugriautas aplinkui ten kraterių nusėtą žemę. Bet jie tai padarė, jie tai per kelias dienas sugebėjo realizuoti savo planą, nepaisyto, aišku, tam patyrė nuostolių, visa kita, bet Chersoną jie užėmė ir jie laikė ilgą laiką, tiesiog nesugebėjo to išnaudoti, kaip ir Kievo to puolimo metu, jie nesugebėjo savo tuo šarvuotomis kolonomis protingai jų išnaudoti, pramušti ir vėlgi derinti veiksmus su aviacija, tai jungtinė operacija apdaryti, ar jo labiau su jungtų pajėgų operacija, nesugebėjo to daryti. Bet bent jau kai kurie momentai buvo, tai ką aš turiu omeny, kad mes anksčiau įsivaizdavom, kad rusai tai sugeba padaryti, jie gali padaryti dėl to, kad jie turi masę, dėl to, kad jie turi modernizuotą kariuomenę, nu, bent jau ant popieriaus, tai kas vyko po Gruzijos karo, jie pravedė reformas, jie tada išsibandė dalykus valdymą, vadovavimą, perėjo visas generolų, generalinis štabas, iš esmės visi generolai vadovavimą realiom pajėgom Sirijoje. Ir tu su tokia mase ir su tokia kokybė su Rusijos propagandos elementais, kurie gyrė pastoviai, kokia čia yra didelė moderni nenugalima armija, mes tikrai įsivaizdavome, kad ant popieriaus šitas tigras yra stipresnis, negu jisai realiai pasirodė. Ir mes dabar vat, matome, ko visa tai yra verta. Vėlgi tada negalima, aišku, kristi į tą nuvertinimą Rusijos, nes rusai sugeba mokytis. Taip. Ir jie nekartai tai įrodė, tiesiog tam tikrais, vat, tam tikrais atvejais šiuo metu Avdijivka, jie nesugeba to įrodyti, arba bent jau netgi iš tikrųjų net nebando to įrodyti. Kad jie sugeba mokytis, tai ačiū Dievui ir už tai. Kalbant apie mokymąsi, trumpai perinant prie Izraelio Gazos, kodėl neprasideda iki šiol sausumos operacija, nes irgi labai daug kas kalbėjo, kad jau tuo prasidės, jau savaitgalį prasidėti turėjo praėjusi, dabar šį galbūt savaitgalį prasidės, arba bet kurią dieną žodžiu, nes nu, anonsuojama. Man tas anonsas šiek tiek primena Irako karo 2003 metų pradžią, kai irgi buvo daug kalbama, jau tuoj prasidės. Tau sausumos didžioji operacija. Aišku, daug buvo kalbama taip, kad prasidės pirmiausia ilga antskrydžių kampanija, kai buvo 21 metais. Ir tada, kai buvo amerikiečio 4 divizija sutelkta Turkijoje, turkai nedavė leidimo iš savo teritorijos pulti Irako, ir tada ta visa divizija, čiukų, pušku, aplinkui, per viduržemio jūrą, per raudonąją jūrą turėjo pasiekti Persijos įlanką, ir tada visi galvojo, ai, nu tai čia vėl reikės laukti, buvo daug žiniasklaidos, kuri buvo sutelkusi tą dėmesį, kaip dabar į Gazą sutelkas ir apskritai Izraelis sutelkas dėmesys, visi bando kažkokį tai dar istoriją iš sukti, kažkokį tai rasti naują kampą, nes, nu, pažadėtas anonsas yra, nu, čia kaip kažkokio tai vos ne, nu, taip, mūsų visuomenė taip veikia, kaip atlikėjo koncertas ir jisai vėluoja. Ir ką daryti, nu, reikia kažkam tai sukti, reikia apšildyti publiką, reikia kažkas istorijas pasakoti, kurti, kol neprasidėjo tas didysis veiksmas. Tas didysis veiksmas neprasidėti gali dėl, nu, įvairiausių priežasčių, dėl to, kad Izraelis tyčia palaiko šitą įtampą, galbūt jį spaudžia, galbūt jis renkama žvalgybinė informacija, turint omeny, kiek yra išbombinta Gazoje Hamas vadavečių, tunelių, amunicijos sandėlių ir panašiai. Bandoma daugiau pasitikslinti, siekiant išvengti pačių izraeliečių aukų, kaip prasidės tos sausumos operacijos. Aš nežinau, tiesiog pasakus, čia vat, būtent tos yra spėlionės ir aš pat jaučiu, kad aš vėliuosi iš tas spėlionės labai nenoriai, turint omeny, kad mes tiesiog nežinome ir mes nu, tiesiog turim pripažinti, kad mes nežinome, kodėl Izraelis to nepradeda. Tos galimybės yra visiškai legit, bet tai nebūtinai yra nu, pagrindinė priežastis arba vėlgi. Tai, ką mes pamatysime su sausumos operacija, nebūtinai atitiks mūsų lūkesčius ir įsivaizdavimą, kas yra dabar. Ir tai labai irgi panašiai įsipaišo į tai, ką daro amerikiečiai. Kai mes sakome, amerikiečiai sutelkė dvi lėktuvnešius grupės, nors jau minėjau, kad jie nesutelkė dvi lėktuvnešių grupės, dar kol kas yra viena tenais pietus nuo Kipro veikianti, bet kiek daug tokių signalų yra, kur matosi, kad norima, kad amerikiečiai įsitrauktų.
Nu, amerikiečiai patys tai rodo, turusme, tą signalizuoja, kad iš savo pusės, kad žiūrėkit, jeigu ką mes tikrai įsitrauksim, turim tą menį, kad jau yra keliasdešimt amerikiečių karių, apskritai sužį karių, amerikiečių karių, nu, ten marinai taip toliau gali būti, bet jie yra sužeisti visam regione, plačia prasme kalbant apie artimus rytus. Irakas daugiausiai, nes tai yra apšaudimai iš Irano ar iš Sirijos. Ir amerikiečiai ten telkia savo pajėgas, turint omenyje apie priešraketinius pajėgumus. Nu, tai Patriot sistemos, SAD sistemos, tai yra tos sistemos, kurios gali numašinėti didesnėme aukštyje, tiesiog kinetinė jėga. Savo raketos atskrendančią balistinę raketą, tai čia kalbama, aišku, dažniausiai apie Iraną, apie Hezbollah lygiai taip pat. Ir tie ženklai kartais tokie tampa komiški, kad, o, žiūrėkit, lėktuvnešio įgulai dalinami krabai. Jeigu krabai dalinami, nu, tai čia supras, kaip pirmo pasaulinio arba bet kurio pasaulinio karo metu, jeigu tau duoda, jeigu tu esi karinis dalinys, tau duoda ledų, tau duoda skaniai paėsti, nu, viskas, operacija kitą dieną. Yeah. Viskas, važiuojam, reiškia, ne? Yeah. A čia nebūtinai. Nu, nebūtinai, tai pas juos šiaip būna krabai lėktuvnešiuose, nu, čia vėlgi pereisiu prie kitos temos, arba Pentagone kažkur tai padidėja picų užsakymas regione, nei mano domenos išsikviesti. Nu, nes yra pašėlės planavimo tempas ir reikės daug picų naktimis ir žmonės be mėgės valandas dirba tam, kad paskutinės minutės šlifavimus atliktų savo karinės operacijos, šiuo atveju ten prieš Hezbollah, tarkime, ar ne? Arba prieš, arba stengiantis vaduoti įkaitus. Nu, tas amerikiečių nenoras šiaip jau lysti į regioną dar kartą, ten kur kiek kartų jie buvo įlindę, yra akivaizdus. Ir visi šitie signalizavimai daugiau, mažiau, man tai atrodo, yra tokie dėmesio nukrypimo priemonės, bet kuriuo atveju amerikiečiai turi realius pajėgumus kaip niekas kitas regione ir kai Makronas nuvažiuoja į Izraelį ir sako, Netanyahu, uždėk, mes čia formuosim tuoj koaliciją prieš Hamas, nes Hamas yra tokie patys kaip islamo valstybė, tai čia mes dabar sulyginsim ir smūgiuosim. Nu, tai aišku, kad Izraelio premjero belieka šypsotis, jis puikiai supranta, kokie yra prancūzų pajėgumai su visa pagarba prancūzų pajėgumai, bet jie yra nu, kuklesni, gerokai kuklesni negu amerikiečių. Amerikiečiai viens du į regioną, iš kurio pasitraukė ir nori įtraukėsi tiek metų. Paima ir permeta daugiau, negu prancūzai gali sutelkti, nežinau, matyt, vat, visu šituo metu, per kelis mėnesius prancūzai nepavyktų to padaryti ir tai jie braškėtų per siulės, nes tada būtų atsargos naudojamas ir toliau. Nepaisant to, kad ir amerikiečių, aišku, atsargos tai naudojamas ir visą tai jiem nemažai kainuojama. Nu ir aišku, vyksta tas parengiamasis informacinis ir propagandinis karas, tai yra tie baisūs vaizdai, vis dar sukomas tos istorijos, pagristai sukomas istorijos iš Izraelio pusės. Tai yra iš tos pirmosios dienos, spalio 7-osios, kaip grobė žmonės, kaip žudė žmonės, kaip jaustė galvas, moterim vaikam ir taip toliau.